nedėjimas. Tato užtvara Tautvydas Lydeka ir dėjimas iš viršaus. Emocijų karas, o štai čia! Dvaitas Borkas, tai jau buvo kažkas įspūdinga. Deivido Makliūro dėjimas į krepšį, vienas gražesnių epizodų šiandien. Puikus perdavimas į Rainas Olanderis, dėjimas iš viršaus. Rezus Aleiupas. Čia, dėjimas iš viršaus, viskas simbolizuoja. Ir Patrikas O'Brien'tas tvarkosi su savo varžovais. Perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Perdavimas Muldrofui ir šis labai galingų dėjimų sudrebina krepšio konstrukciją. Dėjimas iš viršaus. Perdavimas į priekį, Samėnas pabėga ir dėjimas iš viršaus. O štai čia, koks greitis, Nemanija Nedovičius. Nemanija Nedovičius užbaigė ataką dėjimu, įspūdingu dėjimu, kaip jis ir sugeba. Dabar trise prieš vieną ir Laimonas Kisielius išlėja pykti ant savo varžovų. Perima kamuolį Lewisas Jacksonas, koks greitas jis ir koks šoklus. Vyksta atkovoti kamuolį vienos žvaigždžių komandai ir dabar trise prieš vieną varžovą ir dar vienas dėjimas iš viršaus. Jokių šansų neturi Juventus, Dvaitas Borkas. O čia Gyčiaus ir Rutavičiaus ir Samuelio Muldrofo šou. Ar spės? Sakalai, prisižaidė Aivaras Kiaušas, gavo bloką. Koks blokas! O sekundė, takai reikia mesti ir paskutinė sekundė, Biksas pelno taškus.